Šiais laikais nuotraukos ar vaizdo įrašai yra niekis. Dažniausiai mūsų prietaisai prigrūsti begalėmis tokių duomenų, tačiau kartais tas vienas įrašas taiga tampa pačiu vertingiausiu iš visų. Būtent tuomet, kai jis tampa paskutiniuoju. Šiandienos epizode pažvelgsime į nuotraukas ar vaizdo įrašus, kuriuose žmonės buvo užfiksuoti prieš pat jų mirtį. – 2019 nuotraukoje matote jaunavedžius 19-metį Harley Morganą ir 20-metę Rianą Boudreau. Jie ką tik sumainė žiedus Teksase. Vos po keleto minučių jie jau buvo nebegyvi. Važiuojant iš Santuokų rūmų, jų automobilis susidūrė su pikapu, kuris priekaboje vežė traktorių. Sutuoktiniai draugavo dar nuo mokyklos. Tai 83 Harris R. Trumanas. Tai vietinės reikšmės verslininkas, kuris išgarsėjo visame pasaulyje būtent dėl šio įrašo išgelbėtųjų sraigtasparnio. Jie atvyko pas senolį išgabenti Hario iš jo namų. Mat šis gyveno šalia Šventosios Elenos ugnikalnio, kuris tuoj pat turėjo išsiveržti. Vyras kartu vykti nesutiko, sakė grėsme nelabai tikintis. Po 3 dienų ugnikalnių išsiveržus Harris R. Trumanas ir jo 16 kačių žuvo. O tai buvo paskutinis jo atvaizdas. – 2010 Šiaurės Korėjoje žurnalistas slaptai nufilmavo laukuose sutiktą 23 metų benamę moterį. Jis sakė, kad gyvena lauke, jos abu tėvai mirė. Ji neturėjo visiškai nieko, laukuose skynė žolę ir pardavinėjo triušių augintojams. Paklausta, ką ji valgo, atsakė, kad nieko. Manoma, kad po kelių dienų nuo šio įrašo ji mirė iš bado. Mat po kelių mėnesių kukurūzų lauke buvo rastas jos yrantis kūnas. Policija prieš jį išvežant ten paliko pūti dar keletai savaičių. 2023 daryta nuotrauka, kurioje matote 41 Casey Rivarą. Važiuodamas keliu jis sustojo prie raudoną šviesą užsidegusio šviesoforo. Išlipęs jis nubėgo padėti ančiukams pereiti gatvę. Tačiau praėjus keliems momentams po šios nuotraukos amerikietį partrenkė 17-metį vairuotoją ir vyras deja žuvo. Tai Karolina Kšizak, kurią ilgai netrukus po šios nuotraukos viešbučio darbuotojai rado negyvą savo kambaryje. Balyje atostogavusi 27 Lenkė jau 8 metus laikėsi tik vaisių dietos. Moteris mirė iš bado, mat per tiek metų reikalingų medžiagų negavęs organizmas tiesiog nustojo veikti. Šiame įraše pareigūno tarnybinė kamera užfiksavo už greičio viršijimą sustabdytą Kia Stinger, kuriame už vairo sėdėjo 24 Luisas Thevalijos ir 27 Alexis Rodriguez. Tai buvo jų pirmasis pasimatymas. Pareigūnas už eismo taisyklių pažeidimus Luisui išrašė 3 baudas. Paprotinus atsargiau važiuoti vairuotojui buvo leista vykti toliau. Ir tai buvo paskutinis įrašas, kuriuose porelė buvo užfiksuota gyva. Po 11 minučių tas pats pareigūnas gavo iškvietimą į netoliese įvykusią autokatastrofą. Atvažiavus į įvykio vietą, jis suprato, kad tai tas pats neseniai jo stabdytas Kia Stinger. Jis, lėkdamas dideliu greičiu, rėžėsi į traktoriaus priekabą. Abu jaunuoliai žuvo vietoje. Ekspertai vėliau nustatė, kad automobilis važiavo 200 km/h greičiu. Į kino teatrus sugrįžta lietuvių itin pamėgtas siaubo filmas Tūnas tamsoje. Rugpjūčio 21 dieną Lietuvos kino teatruose pasirodysiančiame Tūnas tamsoje tarp mūsų jauna mama su dukra apsigyvena namuose, kuriuose pati užaugo. Vieną dieną ji pradeda patirti į sapnus ar vizijas panašią būseną, kuri pasirodo yra visai ne tai. Pamažu ji supranta galinti keliauti į dvasių pasaulį. Moteris labai šiurpiais būdais atranda turinti gebėjimą ne tik patekti anapus, bet ir iš ten sugrąžinti būtybės į mūsų pasaulį. Those are not dreams, Gemma. You have a rare gift. The ability to travel into the realm between this world and the next one.
Bet netrukus apie tai sužino demonai ir mamą ima persekioti blogis, norintis ją pasinaudoti. Taip, riba tarp pasaulių pradeda nykti, o gyvųjų bei mirusiųjų pasaulis susimaišo. Tai, kas ilgai tūnojo tamsoje, dabar yra tarp mūsų. Taigi, nuo rugpjūčio 21 dienos visus kviečiu į kino teatrą. Pažiūrėti dar baisesnį šios kultinės filmų frančizės kūrinį. 10 komentatorių padovanosiu po bilietą į šį filmą. Spamas nesiskaito. Susitinkame kino salėje. Kolumbija 2000-ieji. Nuotraukoje Elvija Cortez paskutinėmis savo gyvenimo akimirkomis. Ant jos kaklo pritvirtinta sprogstamoji apykaklė su laikmačiu. Vieną dieną pas moterį ir jos vyrą į namus įsiveržė banditai ir nunuodijo jų šunį. Moteriai pamelavo, kad pagrobta jos dukra, o porai reikės mokėti išpirką. Ant kaklo jai pritvirtino sprogstamąjį užtaisą ir liepė eiti į banką nusiimti pinigų. Elvija išėjo į miestą ir pradėjo šauktis pagalbos. Buvo iškviesta policija ir išminuotojų būrys. Po kelių valandų bandymų sprogstamai užtaisą nukenksminti, šis vis dėlto sprogo, nužudant moterį bei vieną iš specialistų. Vėliau užpuolikai buvo suimti ir nuteisti už žmogžudystes ir turto prievartavimą. Prieš kiek daugiau nei mėnesį 42 pilotas instruktorius Leandro Andrés Bertaco skrido su mokinė pilote. Skrydžio metu Leandras netikėtai nusiėmė ausines, tuomet jai ištarė: "Tu žinai, ką daryti, tęsk skrydį", ir atsidaręs duris iššoko iš lėktuvo. Mokinė bokštui apie tai pranešė radijo bangomis, o vėliau saugiai lėktuvą nutupdė. Tai buvo paskutinė vyro nuotrauka esant gyvam. Kodėl argentinietis tai pasielgė, nėra žinoma. Į darbą jis tądien atvyko geros nuotaikos ir linksmai nusiteikęs. Mokinė privačią piloto licenciją jau turėjo, tačiau skristi viena jai dar truko valandų ore. 2024. Keliautojas Eliotas Eastmanas dar nenutokė, kad tai paskutinė jo transliacija YouTube'e ir po kelių valandų jis bus miręs. Amerikietis tuomet keliavo po Filipinus. Leidžiant laiką nuomuotose namuose, staiga į namus įsiveržė policininkais persirengę banditai. Paskutinį kartą jis buvo matytas pašautas į koją ir pilvą, kol 4 nusikaltėliai jį išsiplukdė kateriu į jūrą. Vyro kūno niekada taip ir neberado. Žudikai buvo surasti ir nubausti, tačiau nužudymo motyvai liko nežinomi. 91 gruodį Australijoje darytos nuotraukos fragmentas buvo paskutinis šių jaunuolių atvaizdas. Tai 20-metė Anja Habšyd ir 21 Gaboras Neugebaueris. Vokiečiai studentai per atostogas keliavo po Aziją ir trumpam užsuko į Australiją. Antrą kalėdų dieną jie išsiregistravo iš savo viešbučio kambario Sidnėjuje ir patraukė link greitkelio, kur autostopu tikėjosi nukeliauti iki Darvino miesto. Ilgai netrukus jiems sustojo sidabrinis Nissan Patrol, kurioje sėdėjo Ivanas Milatas. Pasiūlęs keliautojus pavėžėti, jis juos nuvežė visai nekur sakęs, o į atokų Belanglo State mišką. Vėliau jų kūnai buvo rasti žiauriai nukankinti ir nužudyti. Dar gyviems jiems buvo nukirstos galūnės, vaikinui į galvą šauta 6 kartus, o merginai galva nukirsta. Maniakas buvo pagautas po 3 metų. Pasirodo, jis buvo serijinis žudikas, nužudęs mažiausiai 7 panašius keliautojus. Teismas jam skyrė 7 kartus kalėti iki gyvos galvos. Ivanas Milatas mirė 2019, būdamas 74. Besišypsantis, žymus profesorius daktaras Richardas Rūtas 2006 plaukiojo Limpopo upe Botsvanoje. Tačiau tai buvo paskutinė jo nuotrauka prieš mirtį. Po kelių akimirkų jį suėdė 4 metrų ilgio Nilo krokodilas. Vyro kūno likučiai buvo rasti tik po 4 dienų. Šioje nuotraukoje matote Travisą Alexanderį, pas kurį 2008 birželio 4 atvyko buvusi mergina Jody Arias. Jis suviliojo vyrą ir įkalbėjo permiegoti, po to jie vienas kitą fotografavo, tai paskutinė vyro nuotrauka esant gyvam. Jis po akto maudėsi duše. Nieko nenutuokianti Travisą tuomet Jody puolė iš pasalų, jam perrėžė gerklę ir atliko 27 dūrius į kūną, vėliau dar paleidžiant šūvį į galvą. Po to mergina pasišalino. Po kelių dienų į jo kambarį įsiveržė ir Traviso kūną tame pačiame duše rado susirūpinę draugai.
Kad tai padarė Jodie, niekam nekilo abejonių. Porą išsiskyrus ji labai pavydėjo. Vyrą persekiojo, pjaustė jo automobilio padangas ir laužėsi į Facebooko paskyrą. Tyrėjai atkūrė iš fotoaparato ištrintas nuotraukas ir rado Aries DNR nužudimo vietoje. Moteriai buvo skirta kalėjimo bausmė iki gyvos galvos. Tai paskutinė 15-metės Nicole Podgerė selfie nuotrauka prieš mirtį. Tai ji nusintė savo mamai ir parašė: "Mama, ar aš graži?" Neilgai trukus po šios nuotraukos Nicole mirtinai subadė jos vaikinas bei jos slapta mergina. Nicole buvo susitarusi susitikti su savo vaikinu, kuris jau buvo suplanavęs ją nužudyti. 17-metis vaikinas bijojo išsiskyrimo ir nenorėjo Nicolei pasakyti, jog išdavinėja ją su kita 15-mete. Todėl kartu su ja nusprendė, kad paprasčiau bus tiesiog ją subadyti. Už šį nusikaltimą slaptoji porelė buvo nuteisti 3 metams nepilnamečių pataisos įstaigoje. Ačiū, kad žiūrėjote. Daugiau nei pusė jūsų žiūri nepaspaudę prenumeruoti mygtuko. Labai kviečiu tai padaryti ir padėti man priartėti prie 200 000 prenumeratorių skaičiaus. Juk tai nemokama, o man tai didelė pagalba. Tikiuosi jums buvo įdomu, kad ir kiek šiurpoka. Iki kitų kartų.